Internetas gali būti laisvas, bet ar stabilus? Su Baltikum šviesų laginiu internetu atlaikysite visus zoomus, videokonferencijas, darbus ir mokslus iš namų. Visiems iššūkiams tik 5,97 € per mėnesį. Baltikum internetas už mažą kainą tiek, kiek reikia. Baltikum.lt. Pirmadienio sausio 25 dienos laidoje Nordic Sugar Kėdainiai užbaigė cukraus gamybos sezoną. Įvairias miesto teritorijas stebi ne tik stacionarios, bet ir mobilios vaizdo kameros. Kraujo poreikis pandemijos metu yra didžiulis, todėl donorai labai reikalingi. Sausio 11-ąją užbaigtas cukrinių runkelių supirkimo ir perdirbimo sezonas Kėdainių cukraus fabrike Nordic Sugar. Žemės ūkio direktorius Saulius Mozeris sakė, kad cukriniai runkeliai savo kokybinius rodiklius išlaikė stabilius iki sezono pabaigos. Perdirbimo sezonas truko 123 dienas. Baigėsi sezonas, galiu pasakyti, kad dar vienas tikrai geras, tikrai klimatinių sąlygų prasme mus lepinantis sezonas, nes vėlgi nesulaukėme runkelių perdirbimo metu nei šalčių didelių, nei liūčių, sakykime, didelių. Žodžiu, esame patenkinti ir mūsų partneriai augintojai taip pat. Cukringumas aukštas, daug aukštesnis nei tarkim, bazinis mūsų 16%. Jisai siekia beveik 18%, 17,8, 17,6. Žodžiu, tikrai aukštas cukringumas ir labai ko džiaugiamės, tai labai geras cukrinių runkelių švarumas. Švarumas apie 90% su virš procentų, tai išties labai geras rodiklis ir bene geriausias nei bet kada. Saldžių iš šaknų priėmėm virš 70 tūkstančių tonų ekologinių, kurios pradėjom perdirbti pradžioje sezono, nuo rugsėjo 14 dienos ir jau nuo rugsėjo 29 dienos pradėjome priiminėti tos tradicinius cukrinius runkelius. Perdirbome virš 700 tūkstančių tonų tradicinių. Cukraus tikrai nepritrūks. Mes esame šiaip globalioj rinkoje. Pirmiausia, tai Europos Sąjungos rinkoje, iš dalies esame ir pasaulinėje rinkoje, tai mūsų pagamintas cukrus, jisai tiesiog yra dalis viso to cukraus pagaminto toj globalioj rinkoje. Aišku, tai daro įtaką, tarkim, pasiūlai ir paklausai, bet netokia turbūt ženklė nei būtų uždaroj rinkoje. Yra pavyzdžių ir kitokių, tarkim, mūsų kaimynai Lenkai šiais metais tikrai negali pasigirti gerų derliumi ir cukringumu, kuris siekia tik apie 15%, o tai buvo sąlygota lapų lygų, cukriniai runkeliai labai sirgo ir jie sirgdami tiesiog prarado didelę dalį cukraus. Ūkininkai arba mūsų cukrinių runkelių augintojai, mūsų partneriai turėtų būti patenkinti tokiais metais, kada ir kokybės rodikliai geri, ir oro sąlygos geros. Aišku, turėjome šiek tiek problemų fabrike dėl runkelių, tarkim, nuplovimo reikalų, nes sunkiau runkeliai plovėsi tie, kurie labiau aplipė moliu. Teko fabriką šiek tiek pristabdyti, tačiau ėmėmės priemonių iš tikrųjų ir tos procesus suvaldėme ir tikrai nereikėjo visiškai sustabdyti fabriko dėl tų problemų paminėtų. Jau pradėta ruoštis naujam sezonui. Atidaryta elektroninė sėklų parduotuvė, baigto sudaryti sutartį su augintojais. Iš tikrųjų vėlgi galime pasidžiaugti, kad skirtingai galbūt nei ankstesniais metais, 21 metam jau turime pasirašę visus kontraktus su cukrinių runkelių augintojais, turime iš tikrųjų laukimo eilę taip vadinamą, yra augintojai, kurie norėtų auginti, bet nesuspėjo arba tiesiog nepateko, arba vėliau kreipėsi į mus, tai labai gaila, kad negalėsime jų priimti šiemet į tą šeimą, bet galbūt 22 metais galės sugrįžti. Tai turime pasirašę pilnai kontraktus 21 metam, 22 metam taip pat turime dalį kontraktų pasirašę, beveik pusę. Tai, žodžiu, situacija šitoj vietoj yra gera, sakykim taip. Kalbant apie sėklas, mes darome bandymus, organizuojame bandymus kartu su mokslo institucijomis, su žemdirbystės institutu. Darome ir pasūkininkus veislių bandymus, atrinkinėjom pačias geriausias. Žiūrime daugiametį rezultatą, lyginame ir pateikėme augintojams sąrašą pačių tinkamiausių veislių, kurias atrenkame beje kartu su augintojų atstovais, su kooperatyvų atstovais, yra taip vadinama veislių komisija. Ir iš to sąrašo po to jau kiekvienas augintojas renkasi pagal savo situaciją, ar jis nori ankstyvesnės veislės, ar jis nori cukringesnės, ar jis nori, tarkim, su tam tikrais kitais charakteriais. Žodžiu, yra laisvas pasirinkimas ir visa tai vyksta elektroniniu būdu. Kaip tik šiuo metu
Va čia savaitę vyksta tas sėklų užsakymas ir didžioji dalis sėklų jau yra užsakyta. Iš tikrųjų liko labai nedaug dar užsakyti. Ir šią savaitę mes jau turėsime visus užsakymus. Ir aišku, pavasarį, kovo mėnesį visus tos sėklos pasieks augintojus ir aišku, tikimės pasieks ir dirba. Vis kalbėdom metai iš metų, kad dar mes to cukringumo nepasiekėm reikalingo. Kaip dabar? Iš tikrųjų ne tiek cukringumo, bet cukraus derlius iš hektaro. Iš tikrųjų mes visada turime tokį kaip ir ilgalaikį tikslą, aišku, užsikeliame tą kartelę šiek tiek aukščiau, galbūt nei galėtume pasiekti. Tai turbūt visi girdėjote, toks buvo projektas 20-20-20, tai reiškia, kad 20% augintojai 2020 metais turėtų pasiekti 20 tonų poliarizuoto cukraus derlių už hektaro. Aišku, tai skamba šiek tiek ne visai realistiškai, kada realus derlius yra apie 11 tonų iš hektaro vidutinis, bet jeigu kalbėti apie atskirus augintojus, iš tikrųjų tokių buvo ir nemažai, kurie kasė apie 100 tonų runkelių iš hektaro, kurių cukringumas buvo 18-19%. Ir ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tai yra 19 tonų cukraus iš hektaro. Bet tai nėra vidutiniai skaičiai. Ir paties projekto esmė buvo, kad tai ne vidutiniai skaičiai, tačiau 20% geriausių. Tai mes buvome arti, sakykime, šitų rezultatų, bet, aišku, visiškai nepasiekime. Kėdainių miestą stebi vaizdo kameros. Į stebėjimo punkte įrengtus monitorius realiuoju laiku atkeliauja vaizdas iš 29 šiuo metu mieste veikiančių vaizdo stebėjimo kamerų. Netrukus bus įjungtos dar 8. Taip pat yra naudojamos 6 kilnojamosios kameros. Jų vietos nuolat keičiamos pagal prašymus ar poreikį. Per didžiausias metų šventes mobiliosios vaizdo stebėjimo kameros buvo pastatytos eismo kontrolės punktuose, ribojant įvažiavimus į miestą. Jomis jau iš karto po pirmojo savaitgalio buvo nustatyti 5 galimi pažeidimai. Vaizdo duomenys perduodami į darbo vietą Kėdainių miesto seniūnijoje. Ten yra įrengtas stebėjimo punktas su monitoriais. 5 viešosios tvarkos skyriaus specialistai čia būdi ir vaizdą iš visų kamerų stebi pamainomis po 12 valandų. Vaizdo duomenys stebimi visą parą, o įrašai saugomi. Kas rytą viešosios tvarkos skyriaus vedėja Danutė Mikolaitinė darbuotojams duoda specialius pavedimus. Jei kažkuri vieta jau kelia rūpestį dėl netvarkos ar kitų pažeidimų. Pavyzdžiui, vos tik buvo gautas skundas, kad vienos iš gatvių transporto priemonių vairuotojai, judėdami nepaiso kelio ženklų, iš karto buvo padidintas skyriaus stebėtojų dėmesys tai gatvei ir konkrečiai paminėtai vietai. Tikrinimo iš tikrųjų turime rūpesčių nemažai. Kas kart atsiranda įvairiausių atvejų, situacijų, kuomet neužtenka įspėjimų, pasikalbėjimų su žmonėmis, bet reikia taikyti ir griežtesnės poveikio priemonės. Kėdainių miestas stebi 29 stacionarios vaizdo stebėjimo kameros. Taip pat turime ir 6 mobilias kameros. Šitas mobilias kameras statome ten, kur yra poreikis, įvertinam jų reikalingumą ir tose vietose jas įrengėme. Apžvelgiant praėjusių metų statistiką, turime net 102 asmenis nubaustus administracinė tvarka pagal administracinių nusižengimų kodekso 367 straipsnį ir taikytos piniginės baudos bei įspėjimai. Kodekse yra numatyta už atliekų taisyklių pažeidimus įspėjimai arba baudos net iki 600 eurų. Mūsų tikslas ir siekiamybė nėra nubausti kuo daugiau žmonių, bet kada išnaudojamos kitos poveikio priemonės, pasikalbėjimai, įspėjimai, perspėjimai ir žmonės į tai nereaguoja ir tai neefektyvu, tuomet jau tenka taikyti ir administracinio poveikio priemonės ir skirti piniginės baudas. Vaizdo stebėjimo kameromis per 2020 metus buvo fiksuoti 993 įvairūs atvejai apie galimus teisės pažeidimus, pagal kuriuos buvo atlikti aplinkybių tikslinimai. Į viešosios tvarkos skyrių taip pat galite kreiptis ir jeigu norite išaiškinti prieš kelias dienas padarytą pažeidimą. Taip atsitiko, kai buvo sudegintas Vaivorykštės tiltas. Kartais gyventojai nežino, kur kreiptis ir apie vieną ar kitą bėdą praneša laikraščiams ar televizijai. Arba dažniausiai piktinasi patys ir rašo draugams į socialinius tinklus. Tačiau apie ne vietoje išmestas atliekas ar kitus pažeidimus reikia skambinti tiesiai į viešosios tvarkos skyrių ir problemos bus sprendžiamos nedelsiant. Darbo valandomis jums atsilieps telefonas 8800-41510, o po darbo valandų jūsų pranešimas bus įrašytas, bet neliks neišgirstas. Galite rašyti elektroniniu paštu viesoji tvarka eta kedainiai.lt.
Jeigu akivaizdžiai matote asmenis darančius pažeidimus, tai iš karto nieko nelaukiant reikia pranešti tik policijai telefonu 112. Gyventojų prašė skyriaus vedėja Danutė Mikolaitinė. Tie įvykiai, kurie yra piktavališki, tai jų tikrai pasitaiko nemažai. Ir būtent šitose probleminėse vietose, kur mes pastatėme mobilias kameras, pastebime akivaizdžių grubių pažeidimų. Kuomet žmonės, turėdami transporto priemonę, vietoj to, kad nuvežtų į atliekų surinkimo aikštelę ir priduotų nemokamai šitas atliekas, tiesiog mieste atliekų aikštelėse prie konteinerių, toliau nuo konteinerių, deda įvairiausius daiktus ir juos palieka, ir ta nešvara, netvarka, tas įspūdis iš tikrųjų nemalonus miestiečiams ir tai nėra smagu. Ir stengiamės išaiškinę tokius atvejus, kad žmonėms dar kartelį priminti, kad to daryti negalima ir atitinkamai yra numatytos ir piniginės baudos. Kiekvieną dieną ligoninėse yra žmonių, kuriems neatidėliotinai prireikia kraujo. Vienas kraujo davimas užtrunka nuo 45 minučių iki valandos, tačiau gali išgelbėti net 3 gyvybės. Kėdainiuose jau įprasta, kad nacionalinis kraujo centras įsikūrė savivaldybės patalpose ir žmonės čia kviečiami duoti kraujo. Šio centro Panevėžio filialo donorų organizatorius Donatas Šniutė nebejojo, jog šiuo metu pandemijos sąlygomis kraujo poreikis sunkiems ligoniams dar padidėjo. Todėl dėkojo žmonėms, suprantantiems donorystės reikšmę ir netokiu metu pagelbėjantiems, kuo gali. Kritinių procedūrų nestabdo tikrai ir kraujo reikia nuolat. Tai bandom kiek įmanoma karantino sąlygomis užtikrinti tos kraujo atsargų poreikius. Tikrai matome labai didelį žmonių norą padėti, labai didelį žmonių susitelkimą ir ta pagalba iš tikrųjų kraujo donorystė yra viena iš lengviausių ir paprasčiausių būdų padėti šiuo metu, ypač kai yra ta tokia sudėtinga situacija. Tai tikrai džiugina pilietiškumas mūsų visuomenės ir tik galim pasidžiaugti tokiu aktyvumu tiek Kėdainiuose, tiek ir kitose miestuose. Sudėtingesnė visa procedūra? Procedūra sudėtingesnė tuo, kad reikia pasiplanuoti laiką, kada galėtume atlikti dezinfekcinės visas procedūras, tas pats patalpų vėdinimas, o daugiau nacionalinis kraujo centras visada maksimaliai saugojo, tiek dezinfekavom, tiek visos priemonės vienkartinės. Tikrai darbo mūsų, sakykim, kad tai padarė didelę įtaką, tikrai negalim sakyti. Tačiau vėl atsirado keletas naujovių, ta pati donorų registracija iš ankstinė, kada gauna konkreto laiką donoras ir atvykęs, nereikia laukti, nereikia būriuotis, ribojam tuos srautus, kad išvengtume to susitelkimo vienoje vietoje ir maksimaliai stengiamės užtikrinti tą saugumą. Ar yra kažkokių galbūt papildomų tyrimų dėl COVID? Ne, mes papildomų tyrimų nedarome. Pagrindinis kriterijus, kas sirgo COVID infekcija, tai yra 14 dienų nuo pasveikimo dienos turi prabėgti, tada žmogus vėl gali duoti kraujo. Kita informacija, kas dabar labai aktualu, skiepai, tai po skiepo nuo COVID atidėjimo kraujo donorystėje nėra. Tai pasiskiepijo žmogus ir kitą dieną, aišku, jeigu gerai jaučiasi, čia dar labai individualus dalykas, jeigu nėra kažkokių šalutinių poveikių, kaip kad gali būti nuo kiekvieno skiepo, tada donorystė yra galima. Žmonės sako, mažiau operacijų, mažiau planinių, visokių, galbūt ir kraujo mažiau reikia? Tikrai nemažiau, aišku, tos planinės operacijos galbūt pristojo, tačiau gimdymai, nudegimai, avarijos, sakykime, tas pats sniegas šaltasis, avarijų tikrai padaugėjo ir tos medicininės paslaugos jos yra tikrai teikiamas. Tai lygiai taip pat ir kraujo poreikis yra reikalingas. Aišku, planinių galbūt sumažėjo, tačiau lygiai taip pat sumažėjo ir kraujo donorų galinčių duoti. Vis tiek lygos, ta pati COVID infekcija, saviizolacija, tai yra tie kriterijai, kada žmonių srautas, donorų reguliarių srautas truputį krito, tai toksai ir gaunasi, kad tiek donorų sumažėjimas, tiek galbūt planinių tų paslaugų sumažėjimas. Tačiau tikrai kraujo komponentai reikalingi ir tikrai labai labai kviečiam visus, kas tik gali ateiti ir dovanoti kraujo.
kėdainiečiai aktyvus, nori atsiliepti? Labai aktyvus. Šiandien akcijoje netoli 90 donorų yra užsiregistravusių. Gruodžio mėnesį taip pat sulaukėm virš 80 donorų Kėdainiuose. Tai tikrai labai džiugina. Ir naudodamas progą noriu padėkoti visiems kėdainiečiams, kurie yra nebejingi, kurie ateina, kurie dovanoja kraujo ir tikimės nesustosit geryti tos geros darbus. Kėdainių žinios kiekvieną darbo dieną 20 val. Per Baltikum TV, jau ir išmaniojoje televizijoje Video Noma. Žiūrėkite jums patogiu metu arba tiesiogiai internete. Baltikum internetas namams. Už mažą kainą tiek, kiek reikia. www.baltikum.lt. Aš su visais galiu bendrauti ir su visais turiu su apie ką kalbėti. Bendravimas su žmogum tai yra visapusiškas pasaulio pažinimas. Paskambinkite į sidabrinę liniją. Susipažinsime. Mūsų nemokamas numeris 8 800 820. Kai svarbu nepraleisti ne vienos akimirkos, mes jūsų namuose. Kad ir kur bebūtumėte. Visoje Lietuvoje mūsų vis daugiau. Ir mes tai mėgstame. Baltikum išmanioji televizija. Daugiau baltikum.lt.